Labą dieną, Lietuva. Kaip matėt, mano ir Igno keliai įsiskyrė, nors šiaip iš tikrųjų turėtume būti kartu, bet dėja taip nėra. Kodėl taip atsitiko? Todėl, kad net sunku kalbėt dar vis apie tai. Todėl, kad biški liūdna. O taip atsitiko todėl, kad mano organizmas sugalvojo užstreikuoti. Ir jisai sugalvojo užstreikuoti lygiai likus vienai dienai prieš išvažiavimą. Kaip buvo? Atsikeliu aš penktadienį ryte, viskas kaip ir čiki-piki, ir man tik taip kažkaip negera pradeda darytis. Aš termometrą bam ir tenais temperatūra. Tam 7,5. Mes tada pradėjom galvotis, kaip čia ką daryti. Aišku, protas pradžioj veikia, kaip čia važiuoti, davai guliek visą dieną, tas anas. Nu ir žodžiu, aš guliu visą dieną iki vakaro, galvoju, gal... Šiaip žinot, kaip būna vienos dienos pakarščiavimas ar dar kažką, testą pasidariau, taip, ne COVID-as, atsigulėjau ir žiūriu, kad man nei figa negeriai. Mes tiesiog blaiviai pamastėm ir priėjom prie tokios išvados, kad Ignas varo į Norvegiją vienas, todėl kad viskas suplanuota, sugalvota, sudėliota, apmokėta. Ir mes negalime tiesiog kelionės nukelti į vėliau ar į dar kažką. Dar šiaip turėčiau būti ir šiandien lovai, bet važiuoju iki darbo, bet labai trumpam, todėl kad iš Klaipėdos atvažiuoja Volvo. O, Volvo, žiūrėkit, man važiuoja. Nu, tai dar jis, kol priekabą nusikabins. Pradžio, man tralistas paskambino, pasakė, kad atvažiuoja, tai aš greit šokau iš namų ir lėkiu priimti jas. Bandysiu dar šiandien atsigulėti, gal Max rytoj dar atsigulėti ir varysiu ieškoti Volvos detalių ir bandysiu ją pradėti tvarkyti. Tadam. Atėt, vienintelį dalyką, kurį nesuklydau šiandien padaręs, tai užsidėjau guminius batus. Einu atsidarinėti mūsų vartus, toj nukraudinėsim. Kažkodėl Volvo po avarijos nenori pati iš parkingo įsijungti į bėgį. Ten kavarinių būdų jungti. Tai visą savaitgalį pergyvenau. Žiūrinėjausi visokius video, domėjausi, kaip tai padaryti mechaniniu būdu. Vakar man skambino tralistas. Sakau, tave pakrovė krautuvas. Ar tu pats užvažiavai? Tu pasakai, tai pats savo jėga užvažiavau. Sakau, kaip tu bėgi jungi? Kavarinių būdu. Tralistai turi daug patirties, nes jie kiekvieną dieną tiek skirtingų mašinų patikrauna. Ką reikia pasiremti kažkom vartus, kaip po to dar vieno šono neperdažėti. Ačiū. Taip, rankinis. Rankinis net nebuvo užtrauktas. Su guminiais batais stabdį spaudžiu ir galvoju, ko mašina nevažiuoja. Raktas privyšta. Karočiui, aš čia tokį įdomų prasivažiavimą turiu. Šiaip keista langai tamsinti. Šiaip, aišku, būtų protingiausia nusileisti dar ir tą kitą langą. Kadangi aš nebaisiai protingas, tai to ir nepadarysiu. Gerai, einu atsimojuosiu. Na, štai aš jau ir ofise, ir va mano visi dokumentai. Aišku, aš jų viešinti negaliu, nes po to gal nenorės to naujasis Volvo savininkas. Bet esmė tokia, kad visos sumos, dokumentai, čia visa suma transportui, krovos darbų sąskaita, pilnos sąskaitos, mašinos pilna kaina. Oi, šiaip iš tikrųjų, ką aš galiu pasakyti, aš gal tik tai prieš kokį mėnesį. Atsimenat, kai visi kalbėdavo, kad oi, tai čia iš Amerikos mašina, vėl 100 eurų ant pirkimo pardavimo sutarties. Tai čia žinokit, ant tiek viskas buvo užžulikauta, ant tiek viskas buvo nuslėpta, kad ten tie visi aferistai tiek pinigų prisidarė iš paprastų žmonių. Viską galima buvo daryti tvarkingai, be jokių nesąmonių ir pilnom sumom. Tiesiog jie iš jūsų paimdavo pinigus už pilną išmuitinimą viską, o jums padarydavo mažą kainą. O pasiekoje jie išloždavo labai daug pinigų nuo jūsų, o jūs turėdavot gerą mašiną, bet su labai maža suma ant dokumentų. Ir viskas ant tiek buvo nusisenėję ir ant tiek ilgai vyko, kad visiems atrodė, kad tai yra visiškai normalu. O aš ką jums galiu pasakyti, kad tai yra visiškai nenormalu. Aš manau, kad pakeisim jūsų mąstymą su truputį nušvietimo, nors realiai mes ir patys peršniausiai sužinojom, nes nieko prieš tai bendro neturėjom su Amerika, tik realiai nuo šių metų. Kai pagavom kablį, tai pagavom kablį. Įsitikinkite ir pasirinkite tikrai atsakingą tarpininką prieš pirdami automobilį iš Amerikos, nes galite apturėti reikalų. Dabar jau viskas, jau dabar galutinai galim minusuoti ir iš biudžeto pinigus. Volvo mums garaže atsistojo su visais muitais, tralais, krovėm ir visko. 5074 eurus. Tai reiškia, kad mašina mums atsistojo sutvarkyta kažkur 20–30% pigiau negu kainuoja rinkoje. Tai reiškia, kad ir jūs galite įsigyti automobilį iš Amerikos daug pigiau, jeigu turite noro pasižaisti, pasitvarkyti ir turit laisvų pinigėlių, tai tikrai galima įsigyti daug pigiau automobilį. Ką, aš varau namo, dar šiandien atsigulėsiu, rytoj jau matyt kipsiu į darbus ir ieškosiu Volvo detalių. O dabar persijungiam į Norvegiją. Ten sniežemės, tik kūvai, kubedų, ten ką yra, ne? Žodžiu, pas mane yra klasikinė kelionė. Aš jau pasiskolinu raištį kaklo. Vakar važinėjau be striukės, tada eidavau striukės, nu žodžiu, būsiu kiek keistai kalbantis, manau, nes sunku net seilės varyti. O dabar važiuojam susitikti su žmonėm. Sužiūrėjom, žodžiu, pabendrauti su vietiniais lietuviais, kurie gyveno Norvegijoje. Daug kas reiškia, kad norėtų susitikti, vat susiorganizavom susitikimą, varom, paplepėsim, pabendrausim. Sveiki. Egidijus. Ignas, malonu, kad atvažiavot. Slipsit paplepėt? Neparduodė? Parduodė? Kiek nori? 8? Už ką? Už dizelį 8? Einu išsiaiškinti. O kodėl taip daug? Pabas. Nes dizelis? Tris litai. Nu gerai, o kelintų jis mato? 2–3. Ne X-Drive'as? Mechanika? Nu žinok, labai daug nori. O bent jau originaliai viskas? Dėta. Viskas dėta, nu. Blemba, jeigu kėbulo numerį pasižiūrėjęs, tai galima ir daugiau defektų rasti. Dažytas šonas visas su prasatkiam. Ir tipo tikimybė, kad pastai čia navis kažkas nusipirks už tokią kainą yra. Labas. Labas. Nerodo pas to. O kas čia per mašiną? Norvegijos džiaugsmas, na. 6000 apgalvoju. 6 jau? 6. O, blin. Jau atsukt laikas. O jis taip pilnai elektrinis? Pilnai elektrinis. Bet tu pasižiūrėk, ant kiek Kinija, pavyzdžiui, taupo. Tai kad jis net atrodo baisų palies. Yra, tu nori, pavyzdžiui, įsijungt pečių. Arba radiją, va, ant radiją, tai net nieko negali, viskas tik ant vairo. O. Išjungti radijos irgi negali patildyti. Arba jeigu nori išjungti, eini į meniu ir išjunginėjai. Nori, kad pūstų šiltą, spaudžia šiltą. Nori, kad šaltą, spaudžia šaltą. Reguliuoti negalima. Gerai, o kas toks naujas kainuoja? 300. Parkingo net nesugebėjo įdėti. Ai, nu. Stoj, rankinį ištraukti, va net parašyta, kad nepamiršk rankinį. Bet čia į Norvegijai pirkai? A, čia pilnai. O kaip jis realiai vadinasi? Kaip jis vadinasi markę? Nu, galvo visą susižiūrėti. Pats nepamenu. Maxusas? Saik motor. Čia visur Maxusais jos vadina. Pilnas, tai gaunasi Saik motor Maxus E-Delivery 3. Bet jis toks, jis sakau, net kai važiuoju turėtų tabaluoti, žinai, kaip tentas. Jis realiai atrodo kaip tentinis, tik iš metalo. Tai parodysiu dar vieną baigį. Jeigu tu nori, pavyzdžiui, užsipilt langų skystį, nes po kapoto daugiau nieko nereikia daryti. Užsidarai kapotą, pasilėvi jį pusnį. Tai taip, čia originaliai. Ir užsipili skystį. O kokiai moterytė, jeigu ten ką nors... Ir tai mažinai vėjuotą dieną, tai dar pakeli su juo pasigauni vėją. Nes jisai grinai plasmasės gabalas. Tokią kokybę truputį. Pasižiūrėk, kaip jie pavyzdžiui. Irena, suvirinimai. Ne, tai čia man matosi, va čia hermetikų tepė, va čia pertepinė, čia liko ta tepė. Labai ir pasidėjo pietų pertraukį. A, tai čia dar žiūrėk, paprasčiau kaip padaro, žinai, su hermetiku į tą kampą. Ohohoho. Jie čia labai įdomi. Siūlės neužteko, taip sutepė. Ką, viskas, mes bėgam, lekiam. Tai dar kartą ačiū, kad atvarėt. Buvo malonu. Ir iki sekančio kartą. Nuotykiai iš Lietuvos tęsiasi. Volvo dar vis garaže, bet jau netrukus ieškosiu detalių. Bet yra dar naujiena. Todom, turime F31. Šį automobilį vakar atvarė klientas. Paliko mums pardavimui. Jau realiai, kai serija išeis, tai jūs jį galėsite rasti UBR.lt. Jisai bus senas įdėtas prie mūsų automobilių. Žiūrėkit, koks įdomesnis variantas. Šviesų salonas, šviesus vairas ir muzika dar vis groja. Panoraminis stogas. Ką aš galėčiau pasakyti apie šviesų saloną? Jisai turi kažkokios tai galios. Turėjom CLK, kurį padovanojom su šviesiu salonu. Tu, kai atsisėdė į mašiną su šviesiu salonu, toksai kažkoksai tai daugiau energijos atrodo turi. Toksai švarus, tvarkingas, diena net skaidresnė, kažkokios tai keistos galios turi. Nežinau, jeigu jūs susidūrėte su tokiu dalyku, tai parašykite, koks tai jausmas, nes aš jo apibūdinti negaliu. Ir dar ką aš norėčiau jums pasakyti, kad šį automobilį galite vairuoti su mūsų partneriais Go4Rent. Jie gali suteikti tokią paslaugą kaip išperkamoji nuoma. Jos terminas gali būti nuo 1 iki 5 metų. Tai yra labai paprasta, todėl kad viską galima susitvarkyti per 1 valandą ir net ir savaitgalį. Ir nereikia labai didelių kažkokių tai įsipareigojimų. Ir netgi paėmus šį automobilį išperkamąją nuomą, tai nėra finansinis įsipareigojimas. Tai va, čia irgi labai yra geras dalykas žmonėms, kurie planuojasi įsigyti būstą ar panašiai, nes tikrai bankai atsižvelgia šitus visus dalykus. Lanksčiai vertina kredito istoriją. Daug paprasčiau yra vairuoti šį automobilį negu su kitais finansiniais įsipareigojimais. Automobiliams iki 10 tūkstančių eurų neprašo kasko draudimo ir dabar šiuo metu vyksta akcija iki kovo 31. Pasirašius sutartį yra taikoma 50% nuolaida sutarties sudarimo, tai kas yra irgi smagu, 5% nuolaidą gauti. Tai va, aprašyme bus linkas, kur bus skaičiuoklė ir jūs galite įsijungti tą skaičiuoklę ir pasiskaičiuoti savo terminą, kokiam norėtume terminui automobilio, ir jūs turite galimybę nuomos pabaigoj išsipirkti šį automobilį. Eikite į Go4Rent, apačioje linkas, pasiskaičiuokite ir ką domina, susisiekite su mumis ir mes suderinsime. Taip pat Go4Rent gali išnuomoti jūsų pasirinktą automobilį, ta prasme, kad jūs galite skelbimuose jį susirasti, kreipiatės į juos, jie viską sutvarko, padaro ir jau po valandos važiuoja su naujuoju automobiliu. Aš esu skaičiavęs kažkada, kad kai nusipirki mašiną kažkokią tai tipo triperiuką ir ilgesniam laikui, kiek tų pinigų išleidi remontui per mėnesį, praktiškai gaunasi tas ant to pačio, bet tik tai yra vienas dalykas, kur tu važinėjai su triperiuku, o kur tu važinėjai su normalia gera mašina. Tai ką dominam, susisiekite, o aš varau toliau, skolinau autobusiuką ir varau Volvos dalius surinkinę, kad greičiau ją prikelt, nes greit grįš Ignas, reikia ją ir parduoti. Ir ją, tarp kitko, irgi galima išsinuomoti per Go4Rent ir vairuoti Volvo XC60. Kompaktas, bet čia kompaktas pas mane kieme pardavinėjimas geras. Upa, pats tas variantas būtų ant ledų nuvažiuoti. Na, važiuoja, radau tą automobilį. O. Blemba, vakar kiek daug tokių Volvo buvo. Man žmogas parodė grupę. Pirku, parduodu auto Norvegijoje. Ir čia yra lietuviškų mašinų. 30 tūkstančių kronų. 20 eurų. Ne, 3 štukas eurų. Turi. Žiūrėk, kolega, yra radau grupė lietuviška. Aš peliukas. Per daug prisirinkiu, pažiūrėti. O tai tau kaina tinkamai, ar matai kilometražą? Ja. Nieko tokio. Kilometražas ne vilkas, galima pagauti ir atsukti. Na tai 30 tūkstančių arba dėrėtis realiai galima. Tai 2 štukas eurų duoti viskas. Nu. Tas vieno žodžio gali pusę 4/4 sustikti. Tai ir išauga tinka. Nu, nes mes ir taip iš to pusėj, tai reikėtų dar atlikti. Žodžiu, ką tik buvom su to pavalgyti ir varom žiūrėti kitų variantų. Esam dabar Oslio, prieplauką kažką, tai žodžiu varysim žiūrėti dabar variantą. Turim net 2, vienas yra prie pat namų, kitas, sakykime, pakeliui namo. Prasideda perikupinimas. Buvome papietauti ir pamatėm, kad balionėlių dažytas, va, Tesla. Matot? Geras, ne? Tu matei, čia tas vyras ilga barzda. A, geras jis. Tai jeigu tu dar ilgiau auginsies ilgą barzdą, gali būti, kad tikso visą lipduką įsiklijuosi. Bet tai visai fanai. Pradėsiu nauvai ir lipduką. Esu beveik atvykome į vietą. O. Ok. O, there is Mercedes. Yes. If you put gas pedal to the down and left your hand, we pissed you more than p***. Labas. Ignas. Džiugas. Malonu. Ką papasakosi apie mašinį, ilgai turi? Turiu porą savaitėlių. Neveikia abatų sensorius ir ESP. O neveikia nes? Nes, nežinau. Tai priklauso apie neveikia kažkodėl. Neveikia kažkodėl, ne? Jo. Durys. Senai dar reikia gyveni. Patinka? Nu, yra patinkančių vietų, yra nelabai. Kas nepatinka? Nu, vietinių toks lėtumas visur. Aha, magazinės juosta visą išpūsį, kiek įmanoma. Bet jūs nuotraukai toks nebuvo. Ten apdelės, kratas vidų, žodė yra. Ar parduodi, nes kas yra? Nes realiai nenaudojamas. Oho. Realiai visas yra pradėjęs. Yra, yra. Kaip ryte užsikuria šaltas? Be problemas, stovėjo 5-6 dienas, tai tikrai... Geras akumas? Akumas, nežinau, stovėjo prie minus 5-0, tai lengvai. Trumpus atstumus gal važinėjusiu? Tai va, iš Dramino iki čia. Pliam, matau, taip ir mažai. Turėtų kaip ir prašilt, normaliai motoriukas. Taip, pabandysim jį pasižiūrėti per CarVertical apie jį. Gali rodyt, kad buvo konfiskuota. O, visas dega, vėjas padega. Ir stabdžių kaladėlių, kur jau dega. Turim ataskaitą. Žiūrim. Lida tikra, ką mes ir dos turim. 2.1.17. Neavarių, nieko. Ne, man tai jisai labai patinka dėl trūdžių, jisai supūdęs. Nuotraukai biškai kitaip atrodo. Nu, man irgi nereikia. Jisai nuotraukai. Ne, jo. Tai va, tai aš nežinau, ar verta rizikuoti tą pirkti. Vis tiek, aš kaip suprantu, Norvegai vis tiek labiau perkasi pirkingesnę mašiną, kad bent jų išorė būtų pirkinga. Šitą pirktų, tokią mašiną pirktų Pakistanas pirktų. Tai ką tu manai, jisai turėtų kainuoti? Tu kokias yra kainas, aš marstą labai kainą žinau, bet žaifinė visokių yra, po 10 ar po 20. O tie, pavyzdžiui, po 20 metų vergingiau atrodo, gardžiu, ne? Tačiau baisiausia va šitas yra magazinė. Čia išpūvė tik ant tiek realiai, kad jau ne visą laiką tą plasmasą yra. O iki kada pasitechas? Iki Liepos 30. Šių metų? O neorašyk, kad iki 24 metų. Gerai, ir tavo galutinė kaina yra? Tai 15. Mes 15 naudosim, nebegaišinam, tais lekim toliau. Gerai. Viso, ačiū, kad parodys. Gerai. Gerai tau. Iki. Man buvo visą laiką įdomu, palei kelią visą laiką stoviu daug tokių pagalių, kur pasirodo čia sniego valymo automobiliams, kad nenukirstų ir žinotų, kur yra kelkris, taip? Ir dar parodė, kad tai yra bambukas ir joks kitas medis šio filmavimo metu nenukentėjo. Važiuojame toliau. Tu įvykom žiūrėti automobilio, jis tenai stovi paslėptas, Julius mane kalbėt. 385 tūkstančiai kronų. 3,8 € Sauris sako, va, kad nupirk. Ne veltui Vilnius temperatūra liko. Alias perfekto gavom leidimų filmuot. O jis nelėtnyko nuotraukų buvo. Realiai matom, kad yra padintas senais. Yra padintas. Realiai čia visas šalas prabrauk. Iš karto kiemo numeriuką pasižiūrėsiu. Tu aš noriu pasikrinti per CarVertical. Jeigu jūs planuojat pirkti automobilį, galite tai padaryti ir dar ir pasinaudoja 10% nuodos kodukų UBR arba linko aprašymą. Eik tu nuokiu. Gali paklausti, kodėl bagažinė neužsidaro? Nei, du må gjøre sånn, du må gjøre sånn. Dette her er, hvis det ikke går igjen, så er det på grunn av den der. Ja. A, sakai, ką smagu matyti, kad daugmaž visi važinėjo su normaliom padangom. Leda, viskas tvarkoja. Nefiksuota šitas įvykis, draudimai nieko. Šibintas, mechanijų, NKM5. Gali kapotą atidaryti? Neatsidaro. O kas tu vairu? Atsireliai net nesuprantu, gal čia skraidus neveikia, kaip iš... Gal skyčio trūksta? Dirželis nušokęs klaida degtų. Gerai, kiek nais? 500 €. Kiek tokį parduosim? Aš galvoju, jeigu mes realiai išvalysim, pasižiūrėsim, gal kažką pagrepštysim, tam išgesinsim variklio lempus realiai. Nu, kad ir štuką uždėt. Turėtum man prasidant. Žinai, esmė yra ta, kad čia už 5 štukas patikė. Arba tu jie visada gali parduoti, čia pačias 5 štukas atsint babkės ir čia niekur nevažiuoti nieko nereikia. Arba realiai pridavė iš rotą, tu pasiėmė 300 € jau atgal, nu lempas nusėmė, nu ir pardavė realiai. Nu išėjant tų pačių pinigų, tai kaip ir... O ką jis nerodė ratą kažkai yra? Yra vasarinė, bet irgi skardinė, žinai. Klausyk šitą, nenori pabandyti jam 400 pasiūlyt? Tai pasiūlysiu, ja. Biškai va suvesti, čia naisvą pašildyt, pastatyt, čia išvalyti su skidikliuku. Šiais iš viso užsipoliruoti turėtų. Nes realiai jis negali daryti. Įmam iškai, neįmam. O važiuojasi normaliai viskas? Geruksėjo galą taip eisi. Nu, nori pabandyti prasivažiuoti? Nu, dirbai, važiuoju, nežinau, realiai. Ar jis dėkuoju? Aš tik žinau, kad tie pinigai realiai blogiausia atveju šopo nuvarės didžiąją dalį pinigų atsiėmė ir nusiėmė lempas ir parduodė visą. Nu pabandysim. Nu davai. Nu padarniuosim, tiesiog čia tokia suma. Jau ką ant ledo naužiuosim. Nu tai va, nu ir visą. Tai sėdam, važiuojam, aš apie dabar perėdavim pinigus ir sėdam. Čia labai norint reikėtų šuoti tokios spalvos duris, taip pat įsiridėti. Tik tai duris realiai. Nu va čia dar galinis sparnas. A, ne. Tai žinai ką manau, mes galbūt pas dieną nuvarysim, paimsim, gal dienas netyčia poliravimo mašinėlę turi. Aš turiu pas save. Ai, turi pas save? Žinot, kad jame yra realiai šis natūralus vandarbavimas pušinis lepą. Ne. Dar vienas fainas dalykas, visi važinėja, labai daug džipų visokių ir visi su LED barės visko. Juliaus X su LED bar, gal ledzikai. Hello my friend, with you, me, mechanic Igor in Norway, and this is first what you need to do when you buy BMW. No, joptarat, filmuojam žinį. Filmuojam. Žiūrėjom namo, klausim jį ir rytoj keliaus vien.no arba į Facebook Marketplace. Dėgiam čia pus du barus. 2-3 kokius jaučiu. Važiuoja kaip ir normaliai, važiuoklė gal biškai tokia vairas šis nesunkiai sukasi, bet aš pagalvau, kad gal padangų gali būti. Ne, bet aš irgi dabar galvoju padangas tuščias, tas jūs irgi natūrą sunkiai sukasi, žinai. 12 seconds later. Sergiai dabar. Ojojoj. Iš 5 metrų pažiūrėjai žiauriai gerai. Tai jis ne baltas buvo, kaip pirkom? Aš jį neužrakinėjau. Traktas vidu. Ta prasme, viduj raktas, spinelį raktas. Turim taip valgiai eikti. Tik nejudink vandarbaumą, čia natūraliom pušim kvepia. Žiūrėk, va, kaip dovanų. Nu, eikim dovanų. Jie atkril. Bet realiai norvegai, jie šiek narankiai. Nepykit, bet ta prasme. Baltas. Žiūrėk, ir variklis yra. Bet ir baltas, kaip pasakai. Žiūrėk, niekas labai nepibėgęs dar. Svarbiausia, žinau, kad motoras yra. Zienio atsirai gali šauti. O, žarnų nepučia. Skyšia yra. Su kažkia puta, bet tai ten tais metais taip paėjo. Katolikai va šviečia. Raityti čia, ištisti atsmog performance. Tai čia suvirė viskas. Kvepia tai neskaniai. Bet tu čia nelaižiai geriau. Aš tai žinai, kai galvoju realiai užkur. Nors ne, jeigu realiai taškyvas prasisukinėtų, tai ir jis ir nekrauto kumo. Bet vis tiek sunkus vairas, nes arukas pripatėm. O taip pala, mes galim užkūrę pasižiūrėti, ar čia cirkuliuoja ar necirkuliuoja. Tai žinok, cirkuliuoja, aš tiesiog įsivaizduoju, kad skystis jau, žinai, senas arba kolonėlis šikna. Nu, nes pirmų kokį lygos realiai kolonėlis. O tai ką nors darysim su stiprintu ar ne vairą? O turi skyšio. Tai galėsim nupirkti, iš čia nieko nekainuoja. Tai galėsim nupirkti ir dapilti. Žinai, nenauja mašiną pirkti. Gabarytas man čia vienas nedega. Didelė problema. Tai sakau, gal viskas? Man atrodo, kad... Labanakt. O palapas iš jų pasirė ar ne? Ne. Ne, pasakė elektrinis. Ne elektrinis, tu visas skaitėlinis. Davai replių nepalik po kapotinės. Jos vienintelis, kas gali atidaryti kapotą. Kažkas tu atrodo, kas nesuoja. Kiek gal tuktuviuką dar paimt? O tai jis su replių neina paskaus. Ne, čia per... Nenori suksuoti, ne? Tai reikia trosą judinti, o trosas iš čia atyra. Tu planas galim trosą čia atsidėti. Trūktas, kad gal atsidaryti kapotą. Very nice. It works. Va, žiūrėk, va. Skelbimą būtinai paminėsime, kad ką tik sutirptas spina. Nu ką, užsisakiau savo rinkinukų porą. Nevaikiškai lietuviški. Tu tokius čipsus jau esi ragavęs? Kaip tai ne? Su šaltybrašiais ragavom, taip? Padėsit man išpakuoti? Taip. Gerai. Kas kurį pakuos? Tu šitą? O tu tokį filmuosi? Tu žinai, kas čia tokio? Čia Movie Night Set. Čia yra 100 geriausių filmų išrinkta. Pažiūrim? Manau, ne vienas aš susiduriu su tokia problema, kad išsirinkti filmą yra tikrai sudėtinga. Ir aš galiu pagal save pasakyti, kad renki filmą, galiausiai neišsirenki ir išjungi. O čia yra padaryta viskas, kad jums negaišti laiko, atsisiunti Movie Night Set rinkinuką, kaip padarėm mes. Vaikučiai eis miegoti, o mes su mama eisim žiūrėti filmų. Taip. Nu ir kas čia gero? Wow! Kas čia žinot? Aš kažką radau. Kas čia? Čia supaprastino mums gyvenimą. Čia yra 100 geriausių filmų. Ir mes galime pasižiūrėti, kokie čia yra filmai. Gali mane pafilmuoti? Ponas, Ateikite čia. Čia yra 100 filmų. Aš jau iš tikrųjų esu matęs tokią. Tik mums dabar reikės vaikai sugalvoti, kaip mums jį ištiesinti ir mes galėsim jį kažkur pakabinti. Dabar duokite man, prašau, kamerą. Dabar mes saustėje einam pakuoti kitą. Visi mūsų klausia, ar jie iš tikrųjų tokie geri. Taip, jie iš tikrųjų tokie geri. Verti nuodėmės. Stumkit, stumkit, stumkit. O, kokią gražią dėžutę pakuoju. Tai žodžiu, aš sugalvojau tokį dalyką labai įdomu, kad mes su Ignu nusipirksime dar tokių pačių rinkinių, o nusipirksime iškart po serijos išėjimo, todėl kad su kodu UBR55, tai yra 55, gausite net 20% nuolaidą. Ir kas pamatysite mus, susistabdykite ir sakyk, ar turi čia čipsų, šaltekų arba cepakų. Ir mes tave pavaišinsime, kad įsitikintum, kad jie tikrai yra geri. Kelkite. Wow! Wow! Kas čia? Kojinės? Aš mėgstu visokias įdomesnės kojinės. Dabar visi kažkaip pradėjo tokias nešioti. Patraškink mane parašyti. Wow, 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 wow. Nespėjom dėžės atidaryti, o jau Aronas cepakus valgo. Nu ir kaip tau? Skanu? Rekomenduotum draugams? Nuo šiol galite pirkti čipsus ne tik dėžėmis, bet ir net po kelis pakelius. Po 3, po 5, po 10. Kiek tik tai norite, tiek galite pirkti. Galite net savo draugams nusiųsti dovanų čipsų. Galite parašyti atvirutę. Galite padovanoti 20, 40, 60 eurų dovanų kuponą. Čia, mes varom siaust, ane, toliau. Vakar nupirkom pirmuką ir dabar reikia persiregistruoti automobilį. Jūlius sakė, kad viskas įmanoma pasitvarkyti, viską pasidaryti telefonu. Būtent, tai bandom tada registruotis. Realiai sakė, kad jeigu, pavyzdžiui, persiregistruoju automobilį ir negražinė numerių į registrą tokią kaip juo, ne? Ja. Tai tada už dieną kapsi po 15-16 eurų, ne? Jeigu neturi draudimo. Jeigu nesi draudimo pasidaręs, po 15-16 eurų į dieną kapsi. Tai yra tai padaryta tam, kad žmonės nevažinėtųsi be draudimo ir panašiai. Tai kaip ir viskas. Nes tiesiog man atsiuntė pirkimo pardavimo sutartį, kurią aš realiai turėjau sutikti su jie arba ne. Tai sutikau ir viskas, mašina mano vardu. Dabar reikia tik užsisakyti draudimą ir susimokėti registracijos mokestį. Kiek registracijos mokestis? Registracijos mokestis yra 1760 eurų. Bet mes jo nemokėsim, kadangi jūs taip pat pardavinėsim. O kodėl nemokėsim, nes iš karto pradėsim? Nu, nes gaunos tada kaip ir, nu, šiaip kaip ir negali važinėti, nes susimokės registracijos mokesčių, bet kadangi čia porą dienų ir mes daug nesivažinėsim, tai bandysim rizikuoti tiesiog, kad kuo mažiau pinigų išleidžiam. Aišku, automatiškai, jeigu mes sumokam registracijos mokestį, tai mums jį grąžinam kažką. Ir mes jį kaip parduodam, tada naujam savininkui, dabar bijau pasakyti, ar 3 mėnesių yra nemokamas laikotarpis. Tai jeigu mes sumokam, tai naujam savininkui nebereikės mokėti. Tai mes tada galim pakelti ant tos sumos tą pardavimo kainą ir tada gaunasi, nu, tik... Tas ant to žodžius, tai dabar varysim, plausim pirmuką, siurpsim, valysim. Reikia čekinžiną susižiūrėti, kodėl dega, nupoliruoti šoną, pasižiūrėti vairo stiprintuvą ir galbūt paimti kalpokus, nes žmogus, iš kurio pirkom, sakė, tai atrodo, jie yra, pasižiūrės. Šiandien nusprendėme, kad diktuosime naujas madas Norvegijoje. Ane, Zeniu? Normaliai, normaliai. Normaliai? Kaip vaginėjai? Normaliai. O vat Julius pametė kažkur savo piniginį ir šiandien visą rytą nerimauja. Dabar rodo, kad duosime malko. Normaliai? Normaliai. Dabar varom dažų ir pas Deną. Jo, nusiribliuotis iš nežinau, tam mes kažkur surėsim. Gerai, man. Gal reikia tiesiog laukuose palikti atidarytom durim ir tikės, kad išpūs viską. Atvežė mane į vietinius seniukus, bet čia yra kofija, dviratis, viskas ko nada. Einam dažų, gabaritinės lamputės, kaukės reikia, iškirasoju. Eik, savo kėdutės paninksnėmis. Kas čia? Čia tipo nuosi nuo kalno čia žinia? Jo, jo. Rimtai? Jo, jo. Prikol. 12 seconds later. Šiandien iš parduotuvės, nu parodykit vyrai, ką apsipirko. Lempučių langų plovimo. Liuko, papiriko, dažų. Iš viso išleido. Pirmas pagalbos rinkinys. Realiai šitą, va dabar galim viską pirkti, šėlės, kas purvina, perkame neveikia vairo stiprintuvas. Skamba kaip BMW pirmukas. Viso išleidau 424, ko? Sėskit mano draugai. Surinkinėjom šiukšlės iš mašinos, Zenius vieną reisą išnešė. Va toks va, automobiliuks. Bagažinė aišku švaresnė. Čia pas kiekvieną Norvegą taip? Žiemos sezoną, taip, šaltą reikia. Čia kažkur buvo, ai va, natūralus Wunderbaumas. Sakė, grešim skilį ir kabysim ant lango. Juliau, my friend, say to me how to use this karvaš. Adonau, nas, perkam tai 60. Turėtum prasisuti. Okay, ready to go? Laikyk man. Ne. Biškai nupūs, nes žiūriu, dulkina. Sakai, tai neišdžius po to. Išdžius, gerai. Neišdžius, jūro, nu. Pagavo įsikablį ant vandens viską purkšti. Dėdė Julius išplovė mašiną. Gal dabar galima žiūrėti mergų, ne? Nu, tikiuosi, kad tavo žmona nežiūrės šitą video. Realiai tik man varom mergų. Julius žino, kur paimt. Ir tai man tik draugai sako. Nu ką? Okei, let's go, nu ką? Normalio? Normalio. Išsiplova normalio. Later. Labas. Išarai valgiai. Ką, mes turim langų pūlimas kiščių daryti? Nieko nėra. Ką organizuojam turėtum taip? Ką organizuojam? Nieko, nupirkom pirmuką. Va tokį patį realiai kaip jūsų. Tai žodžiu, ką mums reikia padaryti? Turim sidabrinių dažų, turim poliravimo automobilį. Reikia va šitus užpoliruoti. Šitą. Atgal. Man šiaip įdomu tik pasijungti realiai kokiais naklaidą metą dėl to variklio, bet o taip, sakėm, pabandysim pakeisti vairą stupinintavos skystį, bet nemanau, kad padės. Tu kaip mechanikas gali užmest takiau. Bet žinau. Kapots atsidaro, ne? Reikia su... Čia slapukas nuo vagių. Esi matęs filmo Bumerį, kurie specialiai nutraukė trosą, kad šitą, kad pareigūnai nepamatytų kėbulo numerio. Realiai mes įvykdėm tai, kad čekas rašo check engine. Taip pat čekinam. Variklis yra. Dabar uždarys. O tai realiai mums kompą reikia pasijungti. Kur lemputės? Kiek mums laiko reikės, kad iš tokio padaryt tokį? Imam šitą. Padarėm. Duok lemputės. Lemputės ant galinės stebinės. Ok, stebi dvi lemputės ar vieną? Tai gal vieną pasireiksim, kitą dar už projektą. It's a magic. Susipoliruos. Nu, čia jau gal sunkiai susipoliruoti. Ne, bet čia išsivalo, žinau. Nu, tai su juo viskas išsivalo. Čia niekur poliruoti nereikia. Štepsim. Visa komanda dirba. O bamberis susitvarkia. O šiaip, kad jaunimas susipirkinėja tokius kaip interbiterių žiemai. Baisiai? Man atrodo, per tamsus dažai. Taip? Baltų neturi, pamaišytume. Tai dabar jau yra pašalinta variklio klaida. Pašalinta didžioji dalis purvo. Mūsų nusivylusi namų šeimininkė prasirbė. Normaliai. Aš ratukais pasirūpinau, dabar ratukai juodė. Sutvarkytas gabarytas. Blemba, jūs matėt, kad iš šito dalyko net varva rūdas vanduo. Saloniukas atsigavo. Va, švarau, va. Ratukai nauji, juodė. Dienas jau užpuolė motorą su švaros priemonėm. Ką čia praškė? Turim chemijos lenkiškai. Labai gerai. Pirmukas į lauką išvažiavo atsigavęs kaip naujas. Čia dar motorą jam plauna. Iš kur tai ištraukė geriau pasakyje? Aplink tiltą apviniuotas. Aplink tiltą? Jo, čia kad laikytas. Tai uždarom ir viskas. Ja. Last time. Sakai, kad sutvarkiai jau. Tai buvau sutvarkęs. Palauk, čia dar yra stebuklingas. Tadadadam. Nu ką, varom tada į fotostudiją. Varom? Pavairuosi? Jūrius fotografuoja automobilį. It's a pretty cool car, yeah? Aš dadu skelbimą BMW fanai Norvegijoje. Julius įdėjo į marketplace, ne? Gavom pasiūlymą. Ja, turim pasiūlymą keistis. Šiaip niekada nedarom keitimų, bet... Iš šito. Čia durų rankenos susipoliruos. Nu, dabar jis toks perėjimas lengvas padarytas. Taip. Kablys yra. Galinis valytuvas kažkada buvo. O, bet tai technikinė galiojantį 3 mėnesius ilgiau negu tam. O po kiek jie tokie vaikščia, aš neįsivaizduoju. Nu, toks šiaip panašiai, žinok, kaip kainuotų 12. Nu, tai ir verta realiai keisti iš vieno šūdo į kitą ir vėl ten tepliot, dažyti. Bet reikia pasižiūrėti. Nes aš taip paliavom prasidėjau. Palaukim, jeigu nieko nesiūlo, tada taip ir padarysim. Atsirinkom porą variantų, važiuosim pasimatrėti. Kaip norvegiškai pažiūrėti? Ose arba šeka. Šeka. Truputį pasikeitė vaizdas bagažinės. Ką mes jau skolojame? Ačiū, sigarą. Vis tiek turėsim duoti. Pradžiai reikia papliusant. Sakiau, kad lėkiam žiūrėti variantų, bet viskas taip pasikeitė, kad susikontaktavau su žmonėm. Paaiškėjo, kad jie dar dirba ir gali tik taip aš 8 valandos parodyti. Ir kaip čia tais aukcionus daruot? Tai atrado, rašo, kiek lieka iki jo pabaigos. Bet gali būti, kad kažkoks rezervas yra. Priklauso, kas parduoda. Čia panašu, kad privatus žmogus parduoda. Nes, pavyzdžiui, kokius bankas pardavinėja, tai būna ten, nu, atrašo, kad ar, tipo, minimaliai kaina netidaryta. Bet kuriuo atveju, jeigu tu laimi, tai, tipo, susisiekia su pardavėju ir pardavėjas negalvoja, ar jis parduos už tą kainą ar ne. O kad dalyvauti aukcione, ką reikia turėti? Aš turiu prisiregistravęs. Gerai, kokia informacija yra pateikiama apie automobilį? Jeigu, pavyzdžiui, parduoda jie per banką, pavyzdžiui, kaip šitas yra pažymėtas, kad yra mašinas pilnas raportas. Ir tada čia realiai yra viskas surašyti, visi defektai, visi brėžimai, kur dažyta, kur nedažyta, kada kokie servisai atlikti, čia visi punktai sužymėti ir tada realiai netgi, pavyzdžiui, stabdžių diskų storis išmatuojamas, padangų gylis, viskas tipo yra pilnas, yra visi tipo jo defektai sufotkinti. Geras. Tai va, tu su tokio pilno ataskaitą pirki. Bet, pavyzdžiui, ar lydos tikros viskas? Jeigu jiem kyla įtarimų, jo, jie pažymė, kad gali būti, kad yra neatitikimų. Bet yra, pavyzdžiui, kėbulo numeris? Yra nurodytas. Bandysiu pasitikrinti per CarVertical. 11 metų trečiukas, 3.16 dizelis. Dabartinė kaina nesiekia 5000 eurų. Tai va, pavyzdžiui, sudarė CarVertical, matom, kad jisai buvo parduotas už 7300 eurų, po to už 7000 beveik eurų. Ir, pavyzdžiui, mes galim pasižiūrėti jo komplektaciją. Nu, ką komplektacija? Komplektacija kaip komplektacija. Sėdė ir važiuoja. O, žiūrėk, yra skelbimo nuotraukos. Tai? Nu, biški yra informacija. Žodžiu, šiandien sudarkėm pirmuką, va, nedega jokie check-engine, niekas. Labai didelis ačiū dienai. Už kompiuterį, patalpas ir priemonės. Ką norėjau pasakyti, kad geros naujienos. Julis išsiuntė adresą jau žmogui, kuris domisi ir nori atvažiuoti. Bet žinom, kad tai yra marketplace'as ir jame daug kas prašo adresą, bet mažai kas atvažiuoja. Aš dar tokį įdomų dalyką sužinojau, pasirodo Norvegijai. Yra... Gali papasakot, kas yra? O tipo, yra, kad... Išnės rankos nesikėlė. Jo, daug kur nėra ženklų, kieno pagrindinis kelias. Todėl turi duoti kelią važiuojančiam iš dešinės. Tiek visko daug naujo sužinojau. Visada galėjau daug kur paguldyti pirmuką. Gautas iškvietimas, kad reikia pripūsti ratą. Čia yra. Čia yra. Čia yra. Čia yra. Visur yra. Tvarkiau. Paliko manį. Labas diena. Labas. Nu, ką papasakosi? Kiek tu laiko jau turiu? 3,5 metų. Grandinės kažkas keista daryta? Ai, čia diržą keičiau. Ai, čia 2 litrai? 2 litrai. Mechanika. Kas blogo, kas gero? Ta prasme, apie gyvenimą ar apie mašiną? Apie mašiną. Apie mašiną. Kas gerai, lieto grįžtų? Aš apie mašiną klausiu. Apie mašiną papasakai aš tam. Ką žinau, ką aš daugiau galiu papasakoti. Čia ką tik atvažiuoji su ja, ne? Jo, ką tik atvažiuoju. Kur dirbi? Statybose. Statybų sektorių. Gerai moka? Nu, gerai. Ko grįžti į Lietuvą? Netobulėjau. Kiek laiko čia nesvei gyvenu? 4,5 metų. Ką planuoju veikti Lietuvoje? Tobulinsiu norvegų kalbą. Šį tepalą per kamštelį leidžiu? Nežinau. Bet čia pilį nepataikė. Gal pilį nepataikė? Tai jėda tepalą? Viskas apsitepalavėm visur, kur tik tai įmanoma. Pas ją techas į pabaigą, ne? Jau, techas. Kiek žinau, čia vienėtinai sudėtinga ir brangų įpraeit. Papiktinimai kažkiek sudėti. Tai man dvigubas grotelė. Kaip su raudim pas ją reikalai. Yra raudės įprašyti. Čia kažkur pats įvažiavai? Ir visas lenksis. Nutrauktas, ne? Labai Juliu, tiek kabinėsi prie kėbulo būklės. Prie kėbulo būklės? Ne. Negu skilynė yra. Klausyk šitą, galėtų manęs kėbulo numerį pasakyti? So, laukiam ataskaitos. Realiai, nežinau, labai įdomių būklių automobiliai. Radom ridą sūktą. Čia žinau. 20000 ridat. Atsiprašau, 10. Audin, 2 šiškų. O bandom prasivažiuoti. Kur katulis? Nežinau. Gal nėra? Tai girdis, kad nėra. Tai nėra. Kliau trekšinas dega. Tai gal daviklis? Stiklas skylės, ne. Veidradėlis, durės. Bliamba, čia daug joje defektų labai. Nu, bliamba nuotraukos, kur siuntėti, jinai tikrai labai gražia. O ratai tie kiti? Ratai pardavė. Nu, tai va, matai, kai viskas netinka realybės. Nu, aš nerašiau, kad ratais parduoda. Nu, bet tu man nuotraukos mašinos su ratais atsiuntė. Smagratis, kratas, bliamba. Čia kenčinas dega? Man atrodo, kad čia kenčinas deg dėl tos pakaitinimo žvakė. Ne, čia čipuota ar kažkas daryta? Čipuota. Bet viskas aišku ir kodėl katalizatorius nėra. Uoliai užia. Aš nepyk, bet aš galiu tiesiai čia pasakyti, čia nu nieko gero štai mašinai nėra. Kėbulo nėra, variklis apsitepalavęs, klaidos dega. Aš realiai, jeigu aš būčiau žinojęs, kad ne tokios būklės, aš žinok, net nebūčiau geriau važiavęs. Aš galvojau su tokia idėja imti, kad pavyzdžiui į Lietuvą prisivaryti. Centralą, bet iš tų nuotraukų, kad tu man buvo atsiuntęs, ten kėbulas ganėtinai gražus ir padorus atrodė. Buvo aišku parašęs, kad jis yra truputį rudelių, bet ir slengstis sulankstytas. Ir beveik visus sparnų yra parudelių, ten špaklius iš viso atsilūpęs. Smagratis garsą skleidžia, klaidos dega, katalizatoriaus nėra. Aš čia net Lietuvoje techo nepraeičiau su tokiu išmetimu. Kokia tavo galutinė kaina būtų? O kokia jūsų? Savaitės galo būsiu čia nais. Ir jeigu jinai man neprasiduoda, aš jūs į Lietuvą tokios net man net neverta. Aš net nežinau, ką turiu pasakyti. Tu, aš šiandien su Juliu pakalbėsiu. Galima Juliu, tai porai žodžių. Ką tai sudomina? Aš tau sakau, jeigu tau jinai, pavyzdžiui, tinka tipo kaip ant dalių, tai nebent jiems sakyti, važiuosi į Lietuvą, tai stegu to ir parvaro. Jeigu ten tu sutari iš tų eurų, pavyzdžiui, su parvarimu Lietuvą. Tik aš nežinau, kiek tau verta, žinai. Man neverta, jos ir net Lietuvoje. Tai manau, kad nes čia supranti pats yra, nes čia Norvegijai šiais metais jie pasiskelbė, kad jie labai akilai žiūrės DPF-us, katalizus. Nu, krūva reikalų, ta prasme, nežinau. Ne, nebent šroto kainai. Kas šrotas duoda? 3 pam? Šrotas duoda 3 ar 3,5. Einu aš čia pasikalbėsiu. Pasakyk savo galutinę kainą. Kiek galas, už kiek gali atiduoti. O tu savo tipo planuoji į Lietuvą dar važiuoti? Ne. Nebe? Ne. Sakyk galutinę kainą, nežinau, reikia gerai pagalvoti man dėl jos. Žodžiu, neparduosi, pasigalvok, aš iki šeštadienio būsiu. Kažką sugalvosim. Ačiū, kad parodė. Ačiū už jūsų laiką. Tarp kitko, kolegos, kol jūs valgėt pietus, man žmogus Instagram'e pasiūlė Mercedes'ą E-class. Su nepatikėsit kokia rida. O žmogus man pasakė, tu žinori 7 000 eurų. Eurų? Jo. Rida 599 000. Mercedes'as. Didžiausiai bus buvęs taksas. Dar ką pasižiūrėjau, kad jisai jį 21 metais, 7 mėnesį, už 6 štukas metu. Sakau, kad galbūt ne. Bet tu tikrai pagalvoji. Matai, laimėt milijoną, kaip ir smagu, bet važinėt su milijonu. Ir žodžiu, buvom ką tik matę Audi pasižiūrėt, truputį nuliudau ir dabar va, net tokia abejonė yra, ar dar noriu važiuoti pas lietuvius būtent žiūrėti automobilius. Nes kol kas iš tų automobilių, ką pasiūlė būtent lietuviai, būklės labai prastos ir aš nežinau, ar dėl to, kad tie automobiliai buvo pigesni, juos pirko, ar kas, aš neįsivaizduoju. 12 seconds later. Esame šiek tiek apgauti, pilamės kūrą. Mūsų pirkėjas, kuris mums grasino, kad jeigu mes parduosim iki prieš jam atvykstant automobilį, kad jis su mumis susidaros, sunaikins mus, dėja 8 valandą net nepasirodė. 10 litrų yra 22,50 €. 11 litrų.